sėdė iš po rapso. Čia yra irgi miežiai Merkurijo. Čia sėta su Vaderštadrapit, sėjamąja. Bet čia buvo toksai parinktas variantas, kad dvi sėjom, dvi eilutės. Štai, dvi eilutės sėtos, viena uždaryta. Dvi sėtos, viena uždaryta. Toks variantas. Ir šitas variantas, man asmeniškai, tai jisai visai patinka. Nes žiūrint į šitą variantą, matosi, kad štai čia va yra, šitoje vietoje yra tarpelis ir jisai miežė supranta, kad čia yra kraštas, įsivaizduoja ir jisai į šitą pusę gali krumytis. Nu, čia visumoj buvo dirbta žemė, bet čia su žemės dirbiu buvo biški truputėlį negerai sudirbta, tai čia nekreipsiu dėmesį į šitą. Bet esmė, ką aš norėjau parodyti, tai yra sėjimo būdas va šitoks. Ir aš manau, kad jisai tikrai vertas dėmesio. Šiemet pirmi metai išbandom šitą variantą, bet aš manau, kad jis turėtų pasiteisinti. Pažiūrėsim, kaip pavasarį atrodys. Nu, bet aš pas savęs taip nedariau, čia yra mano kolegos laukas, bet pas manęs, kadangi yra kas 16 eilutės, o čia yra kas 12 eilutės. Tai vat, šitos eilutės, jeigu taip pasižiūrėjus, aš čia jau susisiekė pilnai, nors čia yra viena eilutė, čia yra kita eilutė, jos pilnai susisiekė, o čia jau yra tarpelis. Nu, tai aš manau, kad čia truputėlį geresnis bus variantas. Nu, čia grinai mano nuomonė tokia yra. Tai va, ką aš norėjau parodyti. Nes čia irgi įsikrumėjimas turėtų būti geresnis, negu jeigu būtų tarsėta nuo vien vietos. Tai aš manau, kad čia įsikrumėjimas turėtų būti geresnis. Ir pavasarį turėtų būti, pagal mano manimą, turėtų būti mažiau problemų su šituo lauku, lyginant su tais laukais, kurie yra sėti ištisinio būdo. Bet čia yra grynai mano nuomonė. Pasižiūrėsim pavasarį. Aš bandysiu parodyti jums ir pavasarį šitą lauką, kad įsitikinti tuo. Ir aš asmeniškai pats noriu įsitikinti, kad tikrai šitas variantas pasiteisino. Tai va, tokį trumpą interviu norėjau jums parodyti, kad galima ir šitai padaryti. Čia yra tradicinis žemės dirbimas, nu, kadangi rapsas buvo sėtas, tai čia buvo du kartus skusta, vienas iki negiliai, kitas iki giliau, ir po to pasėta miežiai, ir miežiai paskui privoloti. Čia yra tradicinis žemės dirbimo būdas, iš po rapsų, kadangi niekados faktiškai jau turbūt mažai kas. Ką aš noriu parodyti, kad šitie žemė ant tiek buvo suminta šitoje vietoje, kad aš jau ir dabar kiek laiko praėjo, bet tai čiut sukišu kastuvėlį. Mano tas kastuvėlis yra 15 centimetrų, nu gal daugiau, gal kokie 18 centimetrų. Bet aš jį vos įkišu į žemę. Nes kadangi čia yra toksai lengvas priemolis, nu ne visai lengvas priemolis, labiau priemolis toksai. Ten toliau laukia yra, čia ant kalniuko to yra toksai molis labiau, o ten į pakalniuką smėlis yra. Jeigu taip paėčiau toliau į tą lauką, ten kur lengvesnė žemė, aišku, miežiam lengvesnė žemė patinka, tai ten na, vis tiek trupučiuką žymų. Ir kad ir toliau pasižiūrėjus žymo, kad yra sėta su tarpeliais. Bandysim pritraukti. Čia vis dar kalniukas matosi.
ten toliau į pakalniukį yra smėlis. Nu, ne visiškai smėlis, bet tokia lengvesnė žemė. Ten dar labiau įsikrumyje yra. Tie mėliai. Ir ten ir tie tarpeliai, kurie irgi net panašiai susisiekia yra, kad ir tie tarpai palikti. Tai va. Toks vienas iš variantų yra padarytas. Aš manau, kad čia jisai turėtų pasiteisinti, nes čia buvo užstatyta norma 75 kg. Nu, hibridiniai, kadangi yra, jis jos vienetai ir skaitasi. Vienas jos vienetas 75 kg į hektarą. Bet ši čia norma buvo nustatyta 75 ir paskui štatui buvo uždaryta, nedidinant normos, nei didinant, nei mažinant, buvo uždaryta ta, kas trečias tarpelis. Tai čia norma gavosi, sakykime, gal kažkur tai apie 60 kg į hektarą. Tai va, ir norma susimažino, nesusitankino eilutėj grūdai, kadangi čia sėjamoji mechaninė, ne pneumatinė, tai grūdai nepasidalino vis tiek tą normą, tai norma automatiškai sumažėjo šiek tiek. Va, ir šis variantas tikrai turėtų būti, aš manau, neblogas mano akiai. Tai va, šitiek norėjau parodyti jums. Tai va, iki sekančių susitikimų.